Nors ir dėl koronaviruso paskelbtas karantinas, tačiau vos tik atšilus orui, Kuršėnuose vėl vykdomi gatvių rekonstrukcijų ir remontų darbai. Tokie darbai pradėti Kęstučio gatvėje. Ši gatvė jau keletą metų laukė savo eilės rekonstrukcijos darbų sąraše. Kaip informavo Šiaulių rajono savivaldybės administracijos turto valdymo skyriaus vedėjo pavaduotojas Alvydas Žirgulis, pagaliau gautos lėšos ir darbai pradėti. Na, pradėjom vykdyti Kuršėnų miesto Kęstučio gatvės rekonstravimo darbų įgyvendinimo šito gatvėje. Eilėje rekonstravimui laukė jau eilę metų. Gatvė bus pilnai rekonstruota. Įrengta asfalto danga 5,5 metro pločio, šaligatviai, gatvės apšvietimas naujai rekonstruotas, lietaus nuvedimas įrengtas, žemės kolektorius yra suprojektuotas. Nu, pilnai bus rekonstruota gatvė. Gatvė bus pilnai rekonstruota. Gatvės tiesiosios dalies ilgis dabar yra 300 metrų, dar yra 70 metrų akligatvės. Taip pat bus nutiestas pešiųjų takas link Biliūno gatvės. Visko smagu, kai tvarkomas gatvės. O jeigu dar gretimas išasfaltuotų, tai būtų labai gerai. Visai gerai būtų. Darbus atlieka uždaroji akcinė bendrovė Tadas ir DK. Kęstučio gatvės rekonstruojamus darbus planuojama baigti iki rudens. Kęstučio gatvės gyventojai labai patenkinti, kad prasidėjo gatvės rekonstrukcijos darbai.